Ar mokėdami tik tris akordus jau galime pagroti gitarą? Ir taip, ir ne. Ne? Prisimenant iš mokyklos laikų gamą. Gamą sudaro kiek garsų? Do, re, mi, fa, sol, la, si. Septyni skirtingi garsai. Vienas akordas, taip vadinamas mažoras arba minoras, ar ne, kur yra tik tai raidė C, D, E, F arba su raide M, C, M, A, M, D, M, sudaro trys skirtingi garsai, trys skirtingos natos. Tai jeigu mes mokame jau trys akordus tinkamus, ne, tai vieną akordą sudaro trys natos garsai skirtingi, kitą trys, jau šeši garsai ir trečią dar trys, tai mes jau turėsim akordus trys, kuriem galime priskirti net devynis skirtingus garsus. Ir jeigu melodija dainuoja labai sudėtinga, todėl mes su trim akordais galime sugroti daugumą paprastų dainų. Nuo to netgi rekomenduočiau pradėti, nes tas pasitenkinimas, kad išmokstam vieną, antrą, trečią dainą, mokėdami tik tris akordus, yra dainų, kur užtenka ir dviejų akordų, labai retu atveju netgi vieną. Taigi pradžia bus labai šauni ir galėsite įsitikinti ir patikėti, kad tikrai galite išmokti groti gitarą ir tai nėra labai sunku. Taip mes paskui galim, jeigu mums tai patiko, mes galim vystytis, pažinti muziką, pažinti gitarą visą gyvenimą. Ir tikrai visko neišsemsim. Čia kaip jūra, kurios su šaukštuku išsemti mums sunkiai ar pavyks, bet tas malonumo jausmas, sugrojus pirmas dainas ir tas pajutimas, kad nereikia labai daug laiko, nes tris akordus aš galiu per savaitę pakankamai įvaldyti neblogai, sugroti dainą tikrai teikia labai džiaugsmą. Todėl noriu tik paskatinti jūs išmokti groti gitarą ir siūlau, jeigu nusprendėte išmokti groti gitarą ir patobulinti savo žinias, nuorodą apačioje, pasinaudokite interaktyvią knygą, kur rasite daug jums naudingos ir tinkamai pateiktos tikiuosi informacijos.